Aš tai galvoju, vyrukai, apskritai, paminėkim viską, visus ir pavardėm šitoj laidoj. Nes tokia jau yra šita laida. Sveikas gyvas, Rimantai. Ir, žinai, ant mūsų kartais burnoja, pyksta, pirštų grumoja, šaukia gitauta, kad mes tuinam žmonės, bet mesgi esam jau, aš galvoju, geriausi draugai. Taip, visų pirma, ačiū, kad pakvietėte laidą. Vėl pasikartosiu kaip eilinį kartą. Tau didelis ačiū, kad prisidedi prie mano veiklos. Ačiū, kad pakvieti, Rimai. Man visą laiką didelė garbė ten būti. Ne, čia mums garbė, todėl kad... Kaip ne, sakau, tai man garbė. Kaip sakau, iš tikrųjų, kad mūsų fondas yra kaip bendruomenė. Ir joje dalyvauja tik tai tie, kurie tikrai nori. Kaip pačiam atrodo, iš pirmų opcijų, kiek pavyko pasikviesti, iš antrų, kiek pavyko pasikviesti, kaip pavyko surinkti šitą komandą dabar jau įpusėjus sezonui? Žinot, pati pradžia, jinai nėra lengva. Ir ypač, kai pagalvoji, kur mes žaidžiam šiuo metu. Mes žaidžiam tik LKL. Ir suburt komandą... Dar yra ta lyga, apie kurią niekas nežino, ar nematė. Bet... Taip. Bet... Met... Šiaip labai gera reakcija paties buvo. Nes nu, dar ten, jo. Nes aš manau, kad ta NBL yra pakankamai gera lyga tam, kad duot žaidėjim tie, kurie mažiau gauna pasireikšt, sakykime, LKL varžybose. Taip pat tie žaidėjai, kurie galbūt buvo traumuoti įsivažiuoti ritmą, tai žinoma, tokiam dalykui tada reikia turėti daugiau negu 12 žaidėjų. Ir dėl to mes iš principo ir turim 15. Tai faktas, kad, sakykim, mūsų situacija tokia buvo visą vasarą, taip ėjimas ant tokių kaip ir ašmenų, nes mes rizikavom tam, kad prisitraukt gerą trenerį. Turėjom daug pokalbių su Eurolyga, dėl Eurocupo, toliau Čempionų lyga. O kurioje vietoje rizikavot čia? Todėl, kad treneriai, geresni treneriai visi norėjo Eurocupo arba Čempionų lygos. Bet rizika kame? Rizika, kad tu lauki to trenerio, kuris reikalavo, kad būtų Eurocupas. Ir dėl to mes laukiam to patvirtinimo. O tas vis tempėsi. Ir galų gale turėjom priminę sprendimus eigoje. Šviečiasi dabar Eurocupas kitą sezoną? Kokie buvo garsūs vardai? Ką kvietėt ir netvarė? Oi, aš net nežinau, mes labai daug tų žaidėjų kalbėjom. Nu, vis tiek fanam įdomu į kiekvieną pavardėlę. Nežinau, nuo ko čia pradėt. Nu, tarkim, lietuviai, garsiausiai lietuviai ant liežuvio galo. Tikrai norit? Taip, mes čia to ir susirinkom. Na ką, bandėm kalbint ir Kuzminską, bet žinot, vasarą žaidėjų kainos visai kitokios ir kartais kaip išgirsti kainą, taip ir nusileidžia noras. Nu, Kuzė pusės lemo norėjo, man atrodo, 600 gal net. Tai aš nežinau, žinokit, nekomentuosiu jūs dabar tokius klausimus. Realiai, Lietuvos krepšinėje nėra finansinės temos, kuri nepraeitų pro karą. Kažkokiu būdu visi turi per jį praeiti. Lietuvos krepšinio buhalterė tiesiog. Aš šitą sugalkuliuoju. Šiaip mes kiekvieną žaidėją, sakykim, domėjomės dėl kiekvieno žaidėjo. Kokia situacija, nes tu vis tiek tu turi suprasti rinką, įsigilint, įsiaiškint, ar mes įdomus, ar yra kažkoks šansas ankstesniai rinkoje, vėlesniai. Tai, gali prie šitos temos praeitą, ne, prie filipiniečio temos komandoj. Visokių irgi buvo reakcijų. Man šiaip yra šita tema įdomi ir aš suprantu, kodėl klubo vadovybė taip daro, jeigu išsikėlė savo turbūt strategijoje kažkokį tai tikslą, kad nori būti Filipinuose matomi, pasiekti Filipinų rinką. Taip toliau, tai aš suprantu. Man, aš, ta prasme, galbūt krepšinio puristai turi kitokią nuomonę. Aš galvoju, kad mums kartais, ne kartais, dažniau reikia pažiūrėti tą krepšinio verslo pusę ir bandyti išspausti tą kiekvieną centuką, jeigu tik tai manoma išspausti. Bet aš turėjau įsitikinimą, kad su šituo žaidėju bus kažkiek panašaus, kaip būdavo Romanovo Žalgirė, paties pas puikiai žinai, kur būdavo vis tiek jaunimui parašoma, kad jis turi tiek minučių žaisti, nesvarbu, jis vertas, nevertas, bet kad jis turės tiek žaisti.
Tai aš turėjau įsitikinimą, kad Kurtis turės per save lipti ir jisai turės LKL jam duot palakstyt. Kiek bet... Amar Samhan, vot, Amar, Minutis Samhan, talentingas, viską, taip, turi žaisti. Tai va, tai aš turėjau tokį įsitikinimą ir aš galvojau, nu, kad tikrai bus papušinama, kad jisai tų minučių gautų. Jis negauna ir tada aš galvojau, tai kaip reikėjo jį įkalbėti ir jam pasakyti, kad tu čia atvažiuosi, bet tu ant suolo sėdėsi? Kaip jam buvo ta idėja parduota? Mes šiandien dar sakėm, būtinai reikia pasikalbėti apie dramblį kambarį. Jonas taip įvardino, sako, ilgai netempiam, pradžiai apsišildom su Rimu, o paskui jau einam į ataką. Tai pas mus dabar yra rubrika Žalgiriečiai į ataką, ryšto kupini. Ką tik buvo LKL posėdis, kuriame Wolves klubo prezidentas Rimantas Kaukėnas pateko į spaudą, pateko į laikraštį, netgi pateko į radiją. Ir nuskambėjo tokia frazė, kad bandot uždrausti gulbės giesmę, bandot sukišti po vandeniu antį, bandot nebeleisti fanams kalbėti, ko jie nori. Ir jeigu aš tą visą žinutę gerai supratau, tai nesiekėt fanų burnose užtildyti bet kokias politinės eilutės, bet kokius politinius pasisakymus, ir panašiai. Kas ten buvo apskritai? Tai, įvesk į kontekstą, Rimai. Jo, tai būtent buvo išimta iš konteksto, o viskas prasidėjo nuo to, kad šiaip galbūt net neetiška iš mano pusės atskleisti, kas buvo LKL posėdėje, bet kadangi jau nulykino posėdžio, sakykime, dokumentą, kuris buvo konspektuojamas, sakykime, diskusija, iš tikrųjų viskas prasidėjo nuo to, kad Utena paprašė, paklausė, pasidomėjo, ar galima LKL varžybų metu įdėti mokamą politinę reklamą. Įdėti kur? Į varžybų metu, į ledus, plakatus, į, aš nežinau, apskritai, va toks labai buvo bendras klausimas. Arenai pačioj. Pačioj, jo, varžybų Aha. metu, per transliaciją matyt, tai visi, apart to, kad jau yra neleidžiama LKL metu, varžybų metu, neleidžiama politinė reklama, tai buvo tas dar, sakykime, diskutuojama ir buvo balsuojama. Visi vienareikšmiškai prabalsavo, kad prieš tai. Prieš mokamą politinę reklamą. Ir tai buvo sakant, išimta... net komentatoriai negali kalbėti apie politikus Faktas. Rungtynių metu. Tai čia Faktas. Kaip ir savaime suprantamas dalykas, ką čia dar diskutuot labai. Tai viskas tai buvo noras parodyti tai, ko realiai jau negalima. Tiksliau, paklausti, ar iš tikrųjų galima būtų įdėti tą reklamą. Nes aš kaip suprantu, Utenos vadyba nori dalyvauti būtent politiniuose rinkimuose. Taip, tai ir Skersis, ir Žydrūnas Urbonas, abu klubo vadovai, jie su skirtingom politiniam jėgom eina į miesto tarybą. Tai viskas gerai, bet jeigu tai turėtų vykti už LKL varžybų, sakykime, ribų, tai kas yra normalu, aš taip suprantu. Kaip tuomet nuskambėjo tą žinutę, kuri nuskambėjo per visur ir paskelbė pirmiausiai kažkai 15 minučių, paskui ir mes pacitavom ir iš esmės visa spauda pacitavo, kad idėja tai buvo, kad vilkai nori cenzuruoti tai, kas yra kalbama tribūnose ir iš esmės, aišku, iš karto viskas krypsta į tuos plakatus, kurie ir Kaune buvo, ir Vilniuj buvo, ir žinutės, ir skanduotės. Nuo jūsų klubo dvokia kaip nuo Kauno mero, ja, suprask aliuziją į Gedimino žemelį ir į Rusiją. Tai iš esmės mes visi supratom, kad yra bandymas užšiaupti tuos fanus ir jų plakatus ir neleisti tokių dalykų neštis į tribūnas. Ką iš karto pasakėm, kad nu, tai yra čia kažkokia kova su vėjo malūnais, kaip tu gali uždrausti laisvą žodį tai, ką fanai nori pasakyti. Taip, ir kodėl Kaukėnas vėliavą nešė tada visom tam bendram įspūdį? Nes Wolves nuskambėjo kaip iniciatoriai. Faktas. Faktas yra tas, kad mes nenorim cenzūruoti. Mes nenorim užčiaupti fanų. Bet ta kalba, sakykime, kažkiek jinai yra visada cenzūruoma. Kodėl fanai negali keiktis? Kodėl teisėjų negalima kritikuoti? Kodėl negalima, sakykime, tam tikrų žodžių naudoti realiai? Tai čia yra paprasčiausiai, nu, kaip ir diskusija, iki kokio lygmenio, kas turėtų būti leidžiama ir kas ne. Daugam ir man
tokia kilo mintis, nu, kad čia Gediminas Žemelis, kad jam yra skaudu girdėti tuos dalykus, ką jis apie save kars nuo karto išgirsta iš fanų bendruomenių, ar ką fanų grupės Facebook'e parašo, ir taip toliau yra taikoma tiesiogiai jo asmenį. Ne? Ir aš suprantu, mano pirma tokia reakcija buvo, kad čia būtent Žemelis norėtų, kad jo vardas nebūtų tampomas po tokius pasisakymus. Ir aš kaip ir suprantu jo norą, aš turbūt lygiai taip pat norėčiau, bet aš nesuprantu, nu, kaip tu gali uždrausti žmonėm kažką rašytam pačiam Facebook'e, ar skanduoti tribūnose, ar atsinešti plakatą, nu, to neuždrausi. Aš suprantu, kad gali klubom neleisti to kažkaip, kad jie savo komunikaciją naudotų. Bet... Ar bauduoti už neetišką, ar ten necenzūrinį plakatą. Nu, iškėlė didelį pimpalą ir tenai pavaizdavai kokį nors žmogų, ar ne? Tai tu gali bauduoti klubą. Tai būtent, tai va tai bet tai ir būtų, ko gero jau dabar, aš taip įsivaizduoju pagal nuostatus, nors tu sakai, kad neaišku, ar tos baudos yra. Neaišku, nieko neaišku, būtent. Ar tai būtų, sakykime, tu tirada keiksmažodžių parašiai, ten politiko kažkokio, ko tu nemėgsti, kurio ten šalitau signalinos ar iš kur tu pakėliai. Ir nu, tai yra necenzūriška. Tai paprasčiausiai tame esmė. Bet niekas, sakykim, apie tai nu, kaip ir nekalbėjo. Nes nu, čia galima atsiminti, fanai dažniausiai savo nuomonę apie politikus turi neigiamą. Ta prasme, mes čia galima atsiminti net ir Žalgirio arenos atidarymą, kai Andrius Kubilius ateina vidury arenos tuometinis premjeras pasakyti ir jam 15 tūkstančių žmonių nušvilpia. Tiesiog. Kaip sako, Lekšas mėtos kreplius. kreplius tai, nu, tai jeigu pavyzdžiui Kubilius būtų koks diktatorius, jis kitą dieną atėjęs į vyriausybę savo rūmus, jisai tuo jau čia sukviestų komandą, sakytų, darom kažką, kad tie fanai nešvilptų kitą kartą, nes aš čia buvau pažemintas ir neduok dievę, mano reitingai buvo dar labiau numušti. Nu, bet aš manau, jisai supranta, kad nu, tai yra nesuvaldomi dalykai. Tai vat aš irgi, aš to visoje diskusijoje bandau suprasti, kas būtų ribojama, nes daugybės dalykų, ypatingai fanų reakcijos, nu, negali riboti. Net toj pačioj NBA, kur va dabar Vytas buvo pravažiavęs ir pasakojo, kaip NBA rungtynėse negali net vėliavų išskleisti, nes nu, jie yra priėmę tokį maždaug jokių vėliavų. Nes, tipo taip apsidraudžia, kad tu iškelsi ten kokį Kurdistaną ar dar kažką neegzistuojančią šalį ar kažkokią tai konfliktą esančią šalį, kur neva paskatins. Bet net tokioj pačio NBA nieks neuždraus ir kur yra viskas be galo sterilu, Amerika tokia jau yra, ten yra be galo sterilu viskas, nieks nedraudžia skanduoti ref you suck, jo, ne? Tai, šitas vis tiek būna. Net... Aš vat, pakieno radau tą LKL valdybos posėdžio dokumento ištrauką, kuri čia nutikėjo, jinai viešai yra. Dėl politinės reklamos LKL organizuojamose BCF LKL čempionato ir Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės varžybose bei BCF LKL čempionato nuostatų papildymo buvo toks klausimas. Rasa Liumienė, LKL varžybų, atsiprašau, generalinė direktorė, paaiškino, iš kur atsirado poreikis papildyti LKL nuostatus punktų dėl politinės reklamos, kad lyga gavo kelių klubų paklausimus dėl politinės reklamos LKL rungtynių metu. Suprask, ne tik Utenos Uniclub Kazino Juventus. Ji pasakė, kad lyga domėjosi politinės reklamos transliavimo sąlygomis, o LT pozicija Lietuvos Respublikos vyriausiosios rinkimų komisijos leidimais, deklaravimu ir pasiūlė valdybos nariams nuspręsti ir apibrėžti tai nuostatose. Ji pristatė LKL čempionato nuostatų papildomo punkto formuluotė, kuri buvo pateikta kartu su kita posėdžio medžiaga ir pasiūlė balsuoti. Vyko diskusija. Rimantas Kaukienas pasisakė, kad jo klubo pozicija yra nemaišyti sporto ir politikos, jie yra prieš bet kokius teigiamus ar neigiamus fanų politinio turinio pasisakymus, žinučių demonstravimą plakatuose ir socialiniuose tinkluose ir kad už tai turi būti numatomos baudos. Rasa Liumienė pristatė LKL čempionato nuostatų papildomo punkto formuluotę, kuri buvo pateikta kartu su bla bla bla. Bet tai, kas čia parašyta, čia nieko neturi bendro su arenose paties klubo inicijuota politinė reklama. Čia tik apie fanus kalba yra. Ne. Būtent mano pasisakymas buvo tai, kad būtent bet kokia, ar tai būtų fanų, ar tai klubo, ar tai būtų pavienių asmenų, ar bet kokia politinė reklama varžybų metu, socialiniuose tinkluose, kurie eina būtent per klubo, sakykime, socialinius tinklus ar mediją ar bet ką, visa tai, kas yra susijęs su LKL lygos varžybom, visa tai turėtų būti, nu,
kaip ir neleidžiama. Bet tai yra būtent iki galo neaišku, kas yra leidžiama, kas neleidžiama. Jo, nes tiesiog ieškant to aiškumo, aišku, dabar čia galima ir vienaip galbūt, viena galbūt buvo mintis, bet nu pamačius kokią tai reakciją iššaukė, galbūt dabar galima tai visai kitaip paaiškinti. Tai labai labai svarbu suvokti iš tikrųjų, kas norėta pasakyti, nes tai gerai, bet yra keli klubai, tai gal ne tik Utenos Juventus? Žinokit, nežinau dėl kito klubo. Aha, nes čia yra keli klubai paminėti pačioje formuluotėje. Nes įskiriami yra fanai, va čia yra pati įdomiausia dalis, aš vis bandau tai suvokti, kur fanai sportą su politika iki šiol maišė, kur tai būdavo kokia nors problema, nes vis tiek keliant klausimą turi būti problema. Jos nebuvo iki šiol, aš nesu pastebėjęs Lietuvoje. Apie ką ir sakau, kad tai buvo Utenos inicijuotas klausimas. Bet jie ne fanų lūpomis ketino pijarinti savo politikus. Tai ir nebuvo kalba apie tai, buvo apskritai apėjimus diskusiją, kur mes einam. Kas yra tada, kur politinė reklama baigėsi, kur nesibaigė. Nu, čia, tai yra klausimas. Čia turbūt dar labai svarbus tas būtent žodis, reklama ir nuomonė. Nes čia yra du labai skirtingi dalykai. Nu, nuomonė mes galim visi turėti tai, savo kažkokią būtent, nuomonę. Būtent, tai vat ir sakykim, kas yra ta reklama? Klausimas kyla. Mes dabar... Kiek aktyviai, gal labiau vadyboj, dalyvauja ir Gediminas Žemelis? Kiek jo idėjų irgi yra tame? Gediminas nori, kad mes auktume. Tai iš principo jo idėjų, tai sakyčiau, tokios mintis dėl ėjimo į tas kitas rinkas, į Londoną pabandyti. Tai čia, sakykime, tai visa tai buvo jau pačioj kūrimo organizacijos pradžioje. Ar buvo kažkokia jo idėja, kur jau reikėjo sakyti, ne, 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 čia taip nesidaro ir čia jau pamiršk? Mešką didžiulę įvežti. Vieną kartą moksleivių lygos žvaigždžių dieną vedžiau mešką ant dviratuko įvažiavo ir apmyžo baudos aikštelė. Nu, čia nesusiję. Sorry. Va, tokius dalykus tikrai. Kaip galima tave į eterį vesti? O pasakai, kad Londono mintis dar buvo prieš sezoną jau suformuota. Važiuoti tenai klubo kūrimo vienas iš taškų. Taip, taip, taip. Apie kokia idėja galvojam. Yra šito Londono, jūsų rungtynių? Todėl, kad lietuvių yra daug Londone. Jūs norite išbandyti galbūt būsimą klubo vietą, kur klubas ateity galėtų persikelti? Čia tokia mintis yra?